8 Wonden Snare. Wonden Snare. Pabudau, aš nuo košmaro jau eilinio, ką aš supratau, kad aš šiandien visas ištynės ir nesupratau, ar šitas sapnas pranašingas, tad aš jau kaip ponė. Čiupu už kranų, ten nebėga niekas, aš ėmiau jį ir padaužiau, iškristo keli lašai nuostabu, nesuglumau, negi tai gali būt, kad nesiprausės, liksiu aš, šiandien liksiu aš. Daryti, kaip nusiprausti, turiu važiuot, aš šiandien į miestą, pirksiu batukus, žalis reikštukais, bet negaliu, nes turiu bėdų čia, na ir kasgi man šiandieną pasakyt. Vandens nėra, ko dėl vandens nėra? Vandens nėra, ko dėl vandens nėra? Ei, kur jis dingo? Ko dėl vandens nėra? Ei, kur jis dingo? Ko kaži diena susitikimui su pana, kai viskas jau suplanuota kaip ir visada. Beliko padaryti tik tai vieną smulkmenėlę, išsivalyti dantukus. Stoviu aš, o priešais veidrodį voliuoja ir raitau rankas. Kai dantų pastą atsukioju, imu šepetėlį, dantų kišu po kranu ir suprantu, nieks nevyks, ogi nieks nevyks. Kas čia daro, kodėl tai yra, planai yra, kelias yra, ką daryti? Pagai sakyti, vanduo dingo, plaukai nuslinko, nu ir ką tai man į tai atsakyti. Ir vėl vandens nėra. Vandens nėra. Ir vėl vandens nėra.